Stereotipai seni kaip pasaulis, o jų atsiradimo priežastis – žmonių skirtingumas. Apsidairykime ir įsitikinkime, ar žmonės iš svečių šalių tikrai kitokie. Sveiki, Argentina. Atrodo, kad šioje šalyje kone visi moka žaisti futbolą, šoka aistringai tango ir valgo itin aštrų maistą. Kaip yra iš tiesų, pasakoja argentinietis Carlos. Yra tai, kad Argentina yra tango šalis. Aišku, nereikia pamiršti, kad tango yra, galime sakyti, Rio de la Plata, no, La Plata's upe, muzika ir šokis. Ir ne tik tai argentino, bet uruguayos tangos yra labai artimas ir galima sakyti, negalima tintis uruguayos ta tango. Bet aristikrio yra tik tai bizi argentinietxo moka i xokti tango, dritxo pasakite kat ne. Azakizo zubiena klausima. Arbizi letube moka gribaute, arbizi letube jeja krepsine, arbizi letube eina da bar jure, da bar krepsino txempionata, patxo, arbizi letube jure, dos krepsinos barxiba. Abe joi. Ir tas pat Argentina. Matėm ne vieną skelbimą, kur turistus orientuota, kur siūlo eiti vakarieniauti su tango pasirodymu, kur aišku, kažkokie profesionalus ar pusiau profesionalus likėjai tą daro, bet tikrai ne eiliniai žmonės. Daugiau išreiškina tas judėjimas turistai, ne, europiečiai, japonai, kurie atvažiuoja į Buenos Aires ir palieka labai daug pinigų, kavinėse, milongose, pamokose. O vietinė tik tai žiūri, kaip iš tikrųjų, kaip kažkas, kur praeity buvo. Tai, ką mes matėm, keliaudami, buvo labai turistams skirta. Ir pavyzdys, ar ne, tiesiog dienos pabaigoje, po darbo, dvi pėsčiųjų gatvės, na, Pilies gatvė ir Vokiečių gatvė, galbūt kartu susikirsdamas pavyzdys. Toje vietoje tiesiog, vat, atsinešė savo ten magnetofoniuką, vat dviese šoko visai šokti sugebantis žmonės, bet ne profesionalų šokėjai. Tai tiesiog vat aplinkui buvo sustojęs žmonių ratas ir visi vat tiesiog stovi žiūri. Gatvės šoka tos, kur turistinės gatvės. Arba sekmadienės, kai kur renkasi senukai arba žmonės vyresnė amžiaus šokti tango. Bet tikrai nėra visos argentinos šokis. Ir a Buenos Aires xokis, vieno Bietoves, galimus aquí te xokis, ir tantica cultura. Beto, que hi ha buva un binolicamet, on hi dico ta cara a su Anglia, i dar tot això que buva ta dictatura. Viscas un buvo ispausta, casi d'argentinietico, i teuto la guitarra axa, ja unimo, casi la no ispausta, cas privalo mata, da junin visqui xona i no en tocurida us drausta. I el to mano, cartos es mones, tas tangos, ne te trauque, ne te xoca. Sabes, con miel hay clavos, hay ti xoc, si va, en la vaina de xoc de tango, miel hay xoc, xo, un pop, xa se. Tango era cultura, era gatves cultura, Así sois doy, galima pasakyti labai greitai, kaip yra kaip ratas, kuris turi daug strilių, taip. Vienas iš jų yra šokis, kitas yra dainavimas, kitas yra muzika, kitas yra poezija. Tai va, įvairių dalykų yra literatūra. Kadangi tango yra hispano kalboj, ko gero žmonės nelabai supranta kalbą ir tik tai mato, kas yra išorės. Išorės yra šokis. Čia į Lietuvą daugiau atėjo tas šokis ir mes tą muziką viskai išona. O ta muzika tikrai yra labai įdomus, gražus. Turi Nastor Piazzolla, kur yra padarino iš tango, kaip ir simfoninis ir taip toliau. Turi ir Carlos Gardel, kur yra mūsų García Auser, no tango dainininkas. Ir tikrai argentino ir tango yra daugiau dainos, prasme, negu šokis. Liko underground, ta prasme, tik tai, kaip sakiau, žmonės arba senelį iš tų laikų, kur kiekvieną rytą šoka, šoka ne, girdi muzikos, gal ir šoka irgi. Ir arba nauja karta, kur nori iš tikrųjų taip atrasti iš naujo tą malonumą, tą istoriją, kur kažkur stabdžiuose yra. Gaila, kad žmonės nesupranta, apie ką dainuoja žmogų ir ką šoka. Aš manau, kad jie tiesiog yra ispanai, taip, jie truputį kraštakraujai. Bet europiečiai vis dėlto, kultūra artima mums.
Argentiniečiai mėgsta sporto, žiauriai mėgsta sporto. Ir matyti, ir žiūrėti, ir komentuoti, ir visi esam futbolo treneriai. Bet nereikia pamiršti, kad yra ir kitų sporto šakų, turim regbis. Praeitam pasaulio čempionato Argentina užėmė trečią vietą. Turim krepšinis, Lietuva nesvetima sporto šaką, kur irgi mes turim nemažų pasiekimų. Olimpinė aukso medalį galima didžiuotis. Ir turim žolės rutulį, kur moteris yra pasaulio čempionės. O ką apie mus sako Karlas? Lietuva yra krepšinio ir grybų šalis. O mūsų patriotiškumas trunka tiek, kiek krepšinio varžybos. Ir dar su išlyga, jei mūsų komanda laimi. Ar mes tikrai tokie? Iki. Buvimas tarp įvairių kultūrų žmonių augina supratingumą bei toleranciją visai žmonijai. Tokias iniciatyvas remia Europos fondas trečiųjų šalių piliečių integracijai.